Ačiū, kad atėjote. Kalba Vilnius. Sveiki, aš Andrius Užkalnis, čia mano laida Žinių radijoje. Šiandien į svečius atėjo atlikėja, aktorė ir visai humoristė Violeta Mičiulienė. Ačiū, kad atėjot. Nelabai teisingai pavadinau, iš karto matau liūdės. Ne, atlikėja taip gražiai. Nu, atlieku aš tam tikrus darbus, tai turbūt atlikėja. Atlikėja. Blogas žodis atlikėjas yra. Todėl, kad taip, žinot, tame kažkas yra tokio tarybinio, kad atlikai ir išėjai. Ir tipo malonumo nėra, atlikai pareigą. Jo, atlikai. Čia kaip sako apie žmonės, sako, atliko savo santuokinę pareigą. O, tai žinot. Tai jau ten gali suprast, kad... Nu, jau džiaugsmo tame nebuvo. Kad į filmą nedėtum ten taip, to epizodo taip. Tikriausiai. Uh-huh. Jūs aktorė pirmiausia, ar ne? Ne, turbūt, kad ne aktorė. Aš pagal viską galvoju taip. Specialybė mano, tai jeigu žiūrėti į dokumentą, tai aš esu režisierė. Renginių režisierė? Ne. Saviveiklinio teatro režisierė. Bet man taip kažkaip juokingai skamote saviveiklinio ir teatro. Iš tikrųjų, tai daugiau iš savo gyvenimo patirties, tai ir galvoju, kad vis dėlto aš nesu režisierė, nes režisierė tai yra plataus matymo žmogus, tai yra, į kurį eina sintezė daug meno šakų. O aš esu iš tikrųjų galbūt atlikėja. Atlieku tai, ko manęs paprašo. Reikia juokinu, vat, nes jinai paprašė pasakyti kalbą, kad visi verktų, verkė. Nu, ta prasme. Kodėl, kad perlaidotuvės šermenis? Nu, panašiai. Kur reikėjo jau nebelinksmai. Bet tik tai tie, kad kai aš einu į priekį ir noriu kalbėti rimtą kalbą, tai pas visus taip pamatu tokį sustingimą ir apsimėtimą žvilgsnis, tipo, čia rimtai, jinai dabar kalbės kažką. Ir va taip. Ir tik vieną kartą buvo labai, turėjau tokią stresinę labai situaciją, laidotuvėse, tai net ne laidotuvėse, vadinamas tos pagrabas, kai nuvažiavom, lankytuvės tos išeinančiojo, tai kai manęs paprašė nusifotografuoti ir fotografavom mirusysis, aš ir šeima mirusysis, aš, jo seseris mirusysis, aš ir brolis. Violeta, nebuvo tokio noro atsisakyti maždaug. Negalėjau, nes tai buvo, tai va taip ir ga. Bet man tai buvo, kad visa tai vyko ne su manim, aš dairiausi ir tipo, padėkit. Ir nebuvo ne vienas. O kaip jums sekėsi veidą nutaisyti toje nuotraukoje? Aš tų nuotraukų nemačiau. Ne, bet ką jūs darėt fotografuodamas? Nieko nedariau, aš svarbiausia, tai pas mane turbūt, aš nežinau, nuotraukai, tai turbūt atrodė, kad labiausiai pergyvenu už visą tai, kas įvyko, turbūt aš, nes pas mane buvo toks jau pasakysi. Ir aš galvoju, dieve mano, šita situacija turbūt nesibaigs visą gyvenimą, nes aš stovėjau, žiūrėjau į aš nežinau, kur žiūrėti, mirusiojo, aš nepažinojau. Aha. Aš ir visa ta situacija, ir tų seserų, brolių, ir... Ten tokia kvaila buvo situacija ir aš netyčia, pagerbti, padėti, ką aš ten turėjau daryti. Nu, ta prasme, ką žinau, man liepia važiuoti ir aš nuvažiavau ir patekau labai durnai. Tai vat gyvenime to negaliu sau leisti antrą kartą nepasikartoti. Nebebus to daugiau, nebesifotkinti. Nes aš tai galvojau, pavyzdžiui, ką daryčiau aš iš tikrųjų. Nes... Nutaisyti labai liūdną veidą, man pirmas dalykas, man nelabai gautųsi, kitas dalykas nepatikėtų. Tai gal pavyzdžiui, tada jau greta to išėjusiojo ir reiškia, arba tu nykščius į viršų. Negalima. Arba jam taip draugiškai. Žinot, kas labiausiai tose nuotraukose, kur būna iš pagrabo, labiausiai matosi Velionio batai. Tai, ta prasme, jie kyšo tokie. Tai, pavyzdžiui, galima taip kolegiškai, kaip kitas, kaip prie automobilio fotografuojasi, padeda ranką arba dar kažką. Tai... Andriu kalbinės. Čia per daug makabriškai. Čia makabriškai juodai. Bet iš tikrųjų tos situacijos ypač vat, sakau, kalbėti ypač yra buvęs užsakymas, kurio gyvenime neužmiršiu skambutis ir moteriškė paprašė manęs, aš, nu, nepaslaptis vedu renginius, ir paprašė manęs, kad jeigu aš galėčiau metai kaip mirusi teta, jie eina į bažnyčią, metinės, mišios, o po mišių eina jie tos vakarienės. Gedulingų ten, ir nu sako, ne gedulingų. Taigi nelaidotuvės, mes ten pasimelsim ir po to, nu,
kokį valandą dviem, nu. Prisėsim prie. Taip, o tada išeinu iš havala ir tą programą pravesti. Aš aišku pamelavau, kad aš esu užimta, bet ir po to galvoju, dieve mano, o jeigu taip atsitiktų, ką daryti? Ką daryti? Nu, tipo, neliudėkit, metai praėjo ir bėga. Ir dar yra, aš turiu tokią visai neprieko, bet aš važiuojant pati, vat, pas patį galvoju, maščiau, esu tikrai netikėtas žmogus, kodėl? Todėl, kad manyje gyvena kažkokie tokie keli žmonės, kuriuo aš taip ir neperprantu ir kažkada esu pasakęs tokią frazę. Jeigu aš būčiau kitas žmogus ir aš pažinočiau mane kaip save, aš su savim nedraugaučiau. Ne, kodėl? Ne, neprognozuojama visiškai. Visiškai. Pavyzdžiui, kaip normalų žmonės naktį, ką daro? Kada važiuoja automobiliu, kad neužmigtų. Jie dainuoja, jie kalba telefonu, valgo taip radijo, kartu bando ten taip. O aš kuriu eilės. Aš galvoju, kad mano ten protėvių tarpė buvo uzbekų, nes aš, pavyzdžiui, važiuoju nuo pat vaikystės, kadangi mano visos vasaros būdavo, aš vienišė. Atvažiuodavau pats babai, išmesdavau į mišką ir aš ten augdavau savo vieną su miškais, kalbėdavau. Ir todėl aš vis daug naktį važiuoju ir varau. Kaip uzbekas apie tai, ką matau. Nu, va taip. Štai atėjo ta diena, netikėta, galinksma, Užkalnis mane pakvietė, sėdi lengvai atsitiesęs ir galvoja, kad praeis ši diena taip netikėtai, bet jis buvo neteisus. Nes turėjom iš tiesų mes tą laiką leist ne čia, o kažkur gal paslapčia, ar prie jūros, ar kalnuose, nors iš tikrųjų divinuosi netodė ir taip toliau. Jūs dabar suimprovizavot? Taip, ar buvot, taip, taip. Ar buvot užsiruošusi? Ne, neužsiruošusi. Ir aš galiu bet kokią temą. Ir pavyzdžiui, atsitinka taip, kad žmogus, kurį, pavyzdžiui, aš sveikinu su gimimo diena, aš pasveikinu ir taip, ir pas visus tą pati reakciją. Stop! Užrašyt, kur? Nu, reikia užsirašyti. Nu, ir svarbiausia, ir iš tikrųjų, va, toks egoizmas. Aš sakau, palauk, negali būti, bet tai yra, pas mane yra čia ir dabar. Nes man yra toks, aš netgi vaikystėj pieždavau paveikslus, kaip aš pieždavau, netitraukdama parkerį nuo lapo. Pieždavau ir pats kol išeina. Ne. Ir prie krašto. Pririšti. Nes piešinys nukris, jeigu nepririši. Vat kažkokio tokio, vat tokie visokie dalykai. Ir aš, pavyzdžiui, būna taip, kad bandau vat šiuo metu, gal šiek tiek anksčiau, nelabai daugiau egoistė, atsisakyti egoizmą. Durnas dalykas mano vyras, mano Lietuva, mano suknelė, mano suknelė, mano batai, taip yra, mano niekas neapsirengs. Bet to tokio negalima, vat, suprantu, su metais, gal senstant ateina kažkoks suvokimas, kad visa tai, kas buvo praeitis, aš visada galvoju, kad aš puikiai atsimenu, kas buvo. Dabar su metais, kaip man pasakoja, ir kaip aš žiūriu. Kaip prorūkoja, ne? Ir kažkas pareina tokio monstro pavydų, kažkas gal ir buvo, bet nebeatsimenu. Tai iškiai praeities jau nebėra. Ateities gyvenimas, pavyzdžiai, gali nebūti. Tai kas yra? Yra tik tas, kas dabar. Čia. Ir laiką tai sugalvojo žmonės, jogi nėra. Visiškai jo nėra. Mesgi, netgi dabar sakė, kažkur ten Afrikoje, kur atrado tautą, kurie neturi laiko. Nėra, jie nežino. Jie neturi žodžio pusryčiai. Jie atsikelia eina dirbti, kad galėtų įsidirbti ir tada apie pietus padirbėję gauna kažką, tą saldžią bulvę įsirauna, ją aplaupo, nuplauna ir suvalgo. O mes atsikeliam ir pusryčiai, va, pažiūrėk, kaip mes atrodom, todėl, kad mūsų kalboje yra žodis pusryčiai. Nesąmonė pasakiau, ne. Ne, jeigu nebūtų pusryčių, būtų viskas kitaip. Padarom trumputę pertrauką, niekur neikit, likit su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Esam laidą, su manim studija Violeta Mičiulienė ir mes kaip pradėjom šnekėtis, tai ir negalim net sustot. Todėl, kad mes pradėjom kalbėti, mes nuėjom iš karto gilyn į gyvenimą. Kaip jūs gyvenat ir kaip jūs kūrėt ir ko jūs užsiimat. Aš net nespėjau paklausti, jūs visą laiką tokia buvo, jūs kaip vaikas prisimenat save ar ne? Iš kur jūs esat? Jūs ne Vilnietė. Aš iš Durpyno. Iš Durpyno. Normalūs žmonės gimsta kaime, mieste, vienkiemi. Aš gimiau Durpyne. Mano gimimo liudijime buvo parašyta Gailių Durpynas.
Po to, kai man suėjo ten 15-16 metų, kiek kur yra Gailių durpynas? Panevėžio rajone, šalia Bigailių. Vat buvo Gailių durpynas ir aš šeime gimiau, nes tėtis dirbo traktoristo, o mama medicinos seselė. Ir aš ten gimiau ir viskas buvo normalu, kol man reikėjo paimti pasą ir tada staiga iššoko netikėtas dalykas. Normalikom jaunuolė. Durpynė gimus. Durpynė negali gimti. Ir parašė, kad aš gimusi Gailių kaime. O jo tokio ir nebuvo. Faktiškai jau mano gimimas tai buvo, nu, pradžiai jau buvo melaginga. Ir to labiau, kad mano tėtis labai svajojo, jis buvęs jūreivis, kad gims sūnus. Ir jisai taip, vat... Sūnus akivaizdžiai negimė. Ir viskas, ne, ir jisai naktį prieš man gimstant, jisai susapnavo, nu, kad po kiemą vaikšto gaidys su jūreiviškais marškinėliais vadinama ta telneška. Aha. Ir jisai apsidžiaugė ir pagalvojo, kad o taip, yes, o taip. Ir va tas visą gyvenimą aš tas gaidys jūreiviška telneška. Ir kažkada taip. Buvo mano gimimo diena ir aš tėčiui padėkojau apie tai, kad jis buvo netinginys ir kad aš čia gimiau. O jisai sako, nu atleisk. Šiaip norėjau geriau, bet kas išėjo, tas jau išėjo. O mano to šaknis ir yra faktiškai, aš nelabai toli ir nuėjau nuo viso to. Aš po to 2 metų buvau perkelta, kadangi gautas būtas į Kupiškio rajoną į Subačių. Ir aš gyvenu iki šiol ten. Turiu ten galimybę. Jūsų namai. Ten, nors iš tikrųjų, ką reiškia? Ne, ten yra sandėlis, kuriame sudėti mano daiktai. Mhm. O aš dirbu sandėlininkė ir aš niekaip nežinau, kada tikrasis šeimininkas ateis šitas nezamonės pasiimti, nes tų daiktų pilna, knygų pilna, kostiumų pilna. Nu šiaip tai man beveik nieko ir nereikia. Mhm. O mano namai tai yra ten, kur man gera, kur tuo metu važiuoju. Aš esu iš tų, vat, pavyzdžiui, dabar aš čia atvažiavau, mano bagažinė yra, aš galėčiau kokius metus pragyventi. Aš visada mano mašinoje tai, yra... Tai drabužių atsarga? Drabužiai tai yra vasariniai, o jeigu šalia vanduo, jūra, maudynės. Maudymkė. Taip, maudymkė, rankšluostis, visos priemonės. Koncertiniai, sceniniai gali ištiesti. Prožektorius, peilis, patiesalas. Spragilas. Apsigint labai gerai. Palauk, ką aš apsiginimui turiu? Gantelės vienas. Aš nežinau, iš kur jis atsirado bagažinė, bet jisai sportui nelabai, bet savyginai pats tas. Sportui, jo, jisai toks mažiukas, bet jeigu ką, bet iš tikrųjų tai manęs kažkaip tai, nu, niekas nepuola, neteko gintis atvirkščiai. Aš esu iš tų žmonių, kurie, nu, va taip lengvai sakysim, aš esu, bandau visą draugiškai. Man svarbiausia, kad žmonės draugautų. Aš negaliu pakęsti, kad žmonės pykstasi, aš taip pat puolų vidui tvarkyti reikalų. Taip, kad kodėl, palaukit, stop. Ir dažniausiai, nu, kliūna pavyksta. Man. Ai, man, kliūna nu, aš kalta. Juk jie būdų staiga supranta, kad jie nesusitvarkys tarpusavį ir hop, ugnis į mane, tipo, o tu, o ką? Ir tada bara mane ir aš išeinu, jie susitaiko, savo, o, matai, tą durinę bandę sutvarkyti, o, bet aš bandau dabar išmokti, stabdau save, pamatau tokį dėlį, neini ten, kad ne tavo reikalas. Ne tavo, bet baisiausia, kad man yra pats baisiausias žmogus, nepiktas, neagresyvus, neliūnas, man pats baisiausias žmogus yra abejingas. Mhm. Čia nieko nėra baisiau. Kuriam viskas gerai. Tai ir... Be skirtumo. Taip, tai vat, bet kartais galvoju, vis dėlto turi būti riba. Aš taip pat mokiu ir savo vaikus. Ir aš taip žiūriu, kaip mano vaikai gyvena. Jie kovoja kiekvieną dieną dėl teisybės. Ir aš matau, kaip tai ta kova. Tiesiog noris pasakyti, pakelkim taurę už mūsų beviltiško reikalo sėkmę. Nu, nebus ten sėkmės, bet... Bet jau jie neabejingi. Netgi per daug, nes taip, kaip mano vaikai elgiasi ir duodasi, duok Dieve, gerą šalia su tais žmonėmis tokiais gyventi. Bet jiems patiems vaikams? Sunku. Jokūbui 28, o matui, vat, už savaitės, kiek rūpiučio vidury, bus 23. Mhm. Tai jau jie tokie jau vaikai. Gerai, pradėjom nuo to, kur jūs, tas durpynas, tai yra labai fainas dalykas. Jums tai, kad pas jūs pase įrašyta kaimo pavadinimas, kurio nėra, man yra nuostabu, todėl kad man, aš apie šitą pasakoju ir pasakoju, bet
Man įrašyta pase, kad aš gimęs Vilniuje, nors aš gimęs Kaune klinikose, nes mano tėvelis amžinatilsis labai nemėgo mamos giminių iš Kauno. Mano mama yra jinai gimusi netoli Kauno, ten už Garliavos yra toks Pažiūrų kaimas. Šalia kelio visai autostrada. Jo, žinot. Taip, aš visada važiuoju link Alytaus ir padėmėse Požerai. Taip. Va, taip. Taip. Va. Tai ten mano mama gimusi ir iš ten, bet vienu žodžiu, mano tėtis nelabai mėgo mano mamos giminių iš Kauno. Todėl anais laikais, tolimais 70-ais metais organizavo tarybiniais laikais, kad man gimimo liudijime būtų įrašyta Vilnius. Ir kažkaip. Ir va tame mele, netiesoj ir apgaulėje gyvenu ligi šiol. Ir kas gali paneigti, kad gal tai prisidėjo. Gal nuo to tai prisidėjo prie viso prasidėjo. Viskas, ką gali būt ir taip, kaip ir jūs gimusi kaime, kurio nėra. O plus iš tikrųjų, aš tai ir gimiau, ne kaime, aš gimiau traktoriui. Manęs nespėjo nuvežti. Jo. Buvo lapkritis ir, taksi nevažiavo iki Durpino ir mane vežė su traktoriu ir aš, užsėdo ir faktiškai po to, kai jau atvežė, tai aš jau buvau gimus. Ir juokdavos iš manęs, kad kvadratiniu lizdiniu būdu. Nes pasėliuose. Taip, kad kukurūzų sodindavo tokiu būdu. Nes iš tikrųjų, tai aš esu už tai... Liktai būčiau, kodėl taip ir vyksta, ir tas viduje dualizmas visada apie tai, kad aš mėgstu šaknis, tradicijas, vietą. Esu liktai, toks konservatorius, liktai. Iš kitos pusės laužu visus stereotipus, darau ne taip, kaip norisi. Aš susitinku su žmonėmis, kurie yra mano bendramžiai ir vat. Netikiu, aš irgi taip pat kažkada sakiau, aš nemyliu savo amžiaus žmonių, nes jie visi meluoja. Jie meluoja ir atrodo, jie nori būti geresni, negu jie yra iš tikrųjų. Aš myliu vaikus, kurie dar nemeluoja. Dar neišmoko. Ir aš myliu senelius, kurie jau nebemeluoja. Jiem jau pabarabano. Taip, jau viskas. Nu ką meluoti? Tu ten tai nepameluosi, visi viską mato. Koks skirtumas. Taip. Ir todėl aš žiauriai vavata, o ta vienu žodžiu pertepimą, reiškia kaip tą sviestą mūsų, kaip sumuštinis mes esam, duona dešai sviestas, mes tas sviestas. Tokie visi mes tokie silidus, tokie gražučiai, tokie visokie papustom feisbukiniam tom lupom visi taip. Taip. Ir vavatas, o dabar šis laikotarpis iš viso, tas internetinis, aš nežinau kodėl ir kada, bet čia visai nesenai pradėjom mes vaidinti, kad pas mus viskas gerai, o matos iš akių, kad ne, lygiai taip pat aš vieną kartą paklausiau, kažkokia buvo šventė fotografavom ir parėjo man, šypsomės, dieve, kodėl? Šypsomės? Kodėl? Kas pasakė? Taip, jūs pažiūrėkite, 70-80 mano išleistuvės, stovim. Fotografuojamės. Koks gyvenimas toks ir veidas, jo. O dabar, o kodėl turim šipsotis, vaidinti, kad mum yra smagu, jeigu mum nėra smagu? Kodėl mes pradėjom kažkokie tai būti va tokie ir iš, va eina, va tas man pasipriešinimas, atvirkščiai, liepia šipsotis, aš darau nesąmonės. Aš nesišipsosiu. Taip. Viską atvirkščiai, nežinau, ko, iš dalies negražai. Nes šalia... o man kas, aš traktoriui gimusi. Taip. Taip, aš traktoriui gimu. Bet visą tą, kai pasakytum, jie priema, kad vat, pokštas. Ir kas yra šauniausia, vat, aš visai nesenai, nes turiu daug laiko analizę, ypač naktyjim iš renginių važiuojant, apie tai, kad kas man yra smagu, pasirinkta. O gal profesija mane pasirinko, ar aš pasirinkau profesiją, aš jau nebežinau. Bet tik tai ta profesija, kurią turiu, ta komiko, kuo jinai yra gera? Jinai gera tuo, kad aš galiu sakyti tiesą ir visi priema kaip pokštą. Aš pasakau tiesą iš dalies. Ir niekas neima į plaučius. Neima, savo, o, va tu tai bajarystė, jau kaip tu pas... Aš pasakiau tiesą. Žiaurę, gražiai pakuotą į aguono saldainio popierėlį, blizgantį, ir visi taip juoka. Ir aš nelaikau akmens už žantį. Aš pasakau tas, kas yra. Filtro pas mane nėra. Sakau, sorry, nepykit. Bet taip atsitiko, kad man pjovė apendicitą ir ta kartu su juo išpjovė filtrą. Nu, nėra tą, ką galvoju, sakau. Išmetė von ir dabar taip, viskas. Dabar kas mintise, tas yra ant liežuvio. Ir dėl to aš labai džiaugiuosi. Bet žiūrėkit, iš kitos pusės tie žmonės, kurie šito išklauso, jie vis tiek,
kaip jūs pati sakėt, jie nepriima šito rimtai. Ar jie susimasto paskui ar ne? Ne, ne. Ne. Čia pas mus kažkaip tai dabar atėjo, bet aš nežinau, vat, galbūt žmonės, kurie, nu, aš kalbu apie dabartinį, bet žmonių, su kurie į savo darbę susiduriu mentalitetą. Kartais aš pradedu dairytis aplinkų ieškoti suokalbininko, kuris kaip yra suprastų esamą padėtį. Nes man kartais būna toks įtarimas, kad aš viena prieš visą pasaulį ir kad aš arba tai yra ufonautų invazija ir aš vienintelė žemietė, arba atvirkščiai, naktį kažkas mane pavogė ir nukėlė į kitą planetą, ir aš matau, ir aš nesigaudau, kas vyksta, apie ką, nes baisiausia tai yra vertybių skalės sugrįvimas visiškai, visai ne taip, smulkmenos, susvarbintos, svarbus dalykai, numesti į šoną. Kodėl? Kada tai įvyko? Tik taip, vat, lygi taip pat aš sakau savo ir sakysiu, pas blogiausias dalykas, kada turi daug laisvo laiko ir ateina tas baisusis, kaip vat, betoninė plokštė, klausimas kodėl. Ir tada prisimenu savo žinatilisi babytė, kuri mano tokį vat, absurdišką klausimą, į kurį nėra atsakymo, jis visada sakydavo, tadėl nesigilink. Atsipalaiduok ir eiti ramiai gražiai. Dabar paklausysim trumpų žinių radijo žinių, žinių radijo eterį ir paskui grįšim, tik tai niekur neikit, toliau kalbėsime su Violeta Mičiuliene. Ačiū kad atėjote. Sveiki dar kartą, grįžtame į laidą. Aš Andrius Užkalnis ir kalbuosi su Violeta Mičiuliene ir kalbamės apie jos gyvenimą ir kaip jinai atsitiko. Kaip atsitiko tai, kad jinai yra tokia, kokia yra dabar? Jūs daug labai važinėjat, ar ne? Jūs kad nors pasižiūrit, kiek jūs per metus nuvažiuojat kilometrų? Nes visokius, pirmiausia, tai gyvenat kaime, ar ne? Daug kas vyksta bent jau Vilniui tikriausiai ir plus renginiai. Jūs skaičiavot kada nors, kiek nuvažiuojat? Man reikia skaičiuoti paprasčiausiai. Man tai reikia nuvažiuoti su savo mašina į autoservisą ir kai jie atsisuka į mane, sako, kur tu buvai? Per kokius tu kalnus važiuoji? Kokiam ralyje maždaug. Tai man ten 3-4 kartai, nu, karteriai prakirsti, keisti, dabar turbiną pakeičiau, generatorius parėjo, ne vien tik tai, kad kaladėlės ir diskai, nu, apie tai, kad aš važiuoju ir važiuoju, bet niekada negalvojau, kad man malonumą teiks važiavimas. Ir aš važiuoju, pavyzdžiui, į renginį, aš niekada nevažiuoju trumpiausiu keliu, jeigu galiu, autostrados vengiu. Aš visada važiuoju valandą užsidedu ir aš važiuoju kaimelis. Aš matau tokią, vat, Lietuva. Ir šiandien man prisiminė vaikystė, jeigu tu važiuoji per kaimą, seniau, vat, aš atsimenu pas babytę, važiuoja mašina, nu tuo metu tai tų mašinų 3-4 ir čia, kaip sako rusai, apšelsia ir viskas. Ir sustingdavo darbas, nes pas visi žmonės tapdavo žirafos. Nes automobilis važiuo. Pas ką? Kodėl? Kur važiuoja? Kada išvažiuos? Tai vat, aš šiandien važiuodama tą patį irgi važiuoju pusę kelio iki Vilniaus, aš važiuoju tokiu ir žvirkeliais, ir tokiu keliuku. Irgi stovi du vyrai su dviračiais ir staiga pamato mane. Nu, tų mašinų, taigi pilna apščiai visur. Mm. Sustingsta staiga jie ir kol aš pravažiuoju ir aš lėtino žiūri juos ir jie taip nulydi. Ir svarbiausia, per veidrodėlį aš matau, kurį laiką dar jie mane stebi. Po to pauzė ir tipo prasideda, aš kaip galvo, postringavimai. Ir kasgi čia galėjo važiuoti. Mm. Ir pas ką, ir dar jie stebė, ar kažkur užsuks. Reiškia, ten viskas eina, va, truputėlį kitai. Tuo labiau, kad mano subačios, tai, vat, nu, šiaip norėjau gyveni kaime, privažiavus prie subačiaus, pirmą, kas jūs pasitiks, tai lentelė, miestas stebimas videokamerų. Ir tai yra tiesa. Mes dabar įsigijom 5 videokameras. Aišku, būtų labai gerai buvę, kad tos videokameras būtų įgytos anksčiau, prieš tai, kai man pavagė iš ten 2 mašinas mano. Nu, va taip netikėtai. Aha. Bet ne vietiniai vagė. Vagė ateina iš Panevėžio, pavagė ir išeina. Mažu per geros mašinos, Violeta? Ne, mažu tokios. Pirma, Nissan Micra, plento guza, tai man atrodo pasiėmėte netonas, nes vėliai pasidėjo ant rankos ir kaip Napoleonas tonos bažnyčia ir nusinešė. Nes atvažiavo policija ir sakė, vas jis das, tokių, kaip čia yra. O antra mašina, tai jie pavogė
pirma Lietuvoj, Latvijoj ir Estijoj. Vienintelė pirmoji pavogta mašina buvo, kaip tik tai nuėjo, Kia Ceed. Tai buvo pirma mašina, kuri pavogta. Ne tik nevogė, dikai neima taip, tikriausiai. Ir jie atvažiavo, sako, ir taip, kai jo atos nesurado, sako, o na, surado, sako, ne. Tai sako, palaukite, gal nesuraskite, da vėl šitą ieškokit. Jie sako, bet klausyk, o tu kokiam bandytui nevedėjai, kokios šventės blogai, nes nu negalima vokti, ir aš nežinau, bet aš nesureikšminu, man tai buvo taip juokinga, kad aš paskambinu. Bet draustos buvo. Ne, su draudimu, bet ką aš noriu dar naudodamas progą, žmonės, skaitykit, ką pasirašot, pas mane buvo kasko draudimas, bet kadangi mašina būtų buvo lizinginė, ir ten buvo parašyta 80% rinkos kaina, aš tuo metu buvo blondinė, nesupratau, pasirodo, aš likau skolinga bankui ir man pavogė mašiną, ir dar aš turėjau sumokėti 12 tūkstančių litų. Tai buvo jo. Aš tada bandžiau kažkaip tai sakyti, taip neteisinga, sako, žiūrėk, kur aš eisi. Aš nesupratau, tai vat kasko ne visada vat mane išdūrė. Gerbiamieji klausytojai, pasižiūrėkit, kai rašysitės kitą taip, kartą. Taip. Dėl mano Dievo meilės. Taip, mano draugė juokėsi iš mano padėties, peržiūrėjo savo dokumentus ir paskambino, sako, aš savo džipą numesdavau bele kur, bele kaip. Ir staiga žiūriu, pas mane tokia pat situacija. Nes įsivaizduoju, kad draustas. Taip, kasko. Ir kokius pinigus mokėjau. Tai vat yra tokie visokie niuansai. Bet aš ir to nesureikšminu. Nes kai man pavogė mašiną ir kai antrą, aš paskambinu į policiją. Ir mane taip įmė juokas. Aš paskambinu, sakau, aš labai atsiprašau, bet man atrodo, man vėl pavogė mašiną. Aš įsivaizduoju policijai kaip. Sako, ponė, ar jum atrodo, ar pavogė? Nu, sako, jos nėra. O sako, garaže matė. Aš sakau, kad gražiai jos nėra, jinai kėmė buvo. Ir man taip juokinga, nu kažkoks absurdas. Ir po to, aišku, aš pykstu ant vagių ir jeigu girdi, va, netyčia, bet aš abejoju, tas žmogus, kuris yra vagys, dzin, aš ir bet va, ir gyvenu. Ir nu ir kas į pavogiai. O tau vis tiek reikės nu į ten, kur pasibelsi, atidarys duris ir Petras sakys, vagie, kepurė dega, neleis tave į. Įroju. Į kitur. Ir liepsiai ten. Į kitur, kitų adresų. Man kas įdomu apie jūsų kelionės, kad aš įsivaizduoju, jūs turėtumėt turėti, jūs pasakojate jau kaip eilėrašius, kuriate vairuodama. Bet šiaip turėtų būti labai daug laiko mąstymui, ar ne? Taip. Nes aš atsimenu, kai aš daug važinėdavau, kai pradėjau rašyti knygas ir važinėdavau su knygų pristatymais į visokias vietas panašias, kaip ir jūs važinėjate su renginiais, tai labai toli vairuodavau ir tada išmokau klausyti Pūko radijo. Aš negaliu klausyti dažniau kaip 2 kartus per metus, bet porą kartų per metus paklausyti laidos Kitokia Lietuva reikia kiekvienam. Bet būna taip pikta, per junginį, naktį per junginį ir ten jau geriau Marijos radija, bet jie ne visada užkabė. O kur tik perjungi ten, va, taip. Tuos dažnius turi, taip, jo. Ir jų tiek daug, va, tunk, normaliai. Pagal kokių žinių, nu, ir džiaugiuosi, kai džiazą pagaunu, va, tada man būna gerai. Bet šiaip tai, bet šiaip iš tikrųjų tos tolimos kelionės, jos duoda mums erdvės tikriausiai mąstyti, kokį tai. Pabaigimo su savim. Tu negali žiūrėti televizoriaus, tu negali, bet aš dažniausiai net radijos neklausau. Mhm. Aš muzikos neklausau. Aš turiu tokie, vat, čia ir dabar. Kas yra? Pavyzdžiui, televizorių, kaip aš žiūriu. Mhm. Aš pasiėmau pultelį ir po to, tink, neįdomu, na, čia, kas čia, nesamai, tuftu, aš perinu per visus kanalus. 10 minučių. Mažiau gal, pažiūrėjau, viskas, išjungiu, nieko neįdomu. Radija, tonk, nieko ne, čia patogu, čia, viskas, mano teidis toks pat. Ir aš, man nebeįdomu, nes mane turi užkabinti ir todėl važiuodama mašina, aš iš tikrųjų turiu tokią problemą. Aš visą tą, ką matau dabar, gal taip keistai nušoksiu prie tokio savo nuodėmės, kurią jaučiu, man gėda, bet aš esu priklausoma nuo Facebook'o. Aš noriu pabėgti nuo to, bet aš atradau nišą kodėl. Aš visą gyvenimą mėgau būti stebėtoje. Mhm. Jeigu man mokėtų pinigus, aš sėdėčiau kažkokiai būdeliai nepaukčiai su žmonės ir stebėčiau. Tai būtų kažkas.
aš mėgstu stebėti ir po to visą tą sukišti į mini tokią esę, į istoriją, kurią, vat mane tas pats, kad jinai manie nusėda. Aš noriu ją atiduoti žmonėm. Ir vat Facebookas man teikia, kad tą, ką aš matau, tai, tribūnų. Nes pavyzdžiui, naktį aš važiuoju ir man nelabai svarbu, aš kada įlendu pažiūrėti kartais, ką ten parašo, aš ten dar pakovoju su, nes ten toj mane puola ir puola apie tai, kad aš rašau tą, ką galvoju, o pasirodo, reikia būti gražiam ir protingui ir labai pyksta žmonės, kai kurie, kodėl aš tokią durnę vaidinu ir tada visi vyrai galvos, kad visos moterys durnės, kaip aš taip leidžiu sau ir kad aš esu, bet nesinai irgi parašė. Visoms moterims gadinate reikalą. Taip, aš vienu žodžiu, tai vyrai galų galę supras, kad mes visiškos, nu, beviltiškos, o kiti vyrai, kad reiškia idiotė, man trūksta dėmesio, nu, dėmesio man truputėlį galėtų būti ir mažiau, aš jo per daug jau. Mhm. Aš atėjau į šou pasaulyje jau vis dėlto amžiuje ir aš labai džiaugiuosi, kad aš nesusirgau žvaigždžių liga, nes aš gyvenu vis dėlto tame mieste kaime, kur aš gyvenu su tai žmonėms, su kuriais užaugau. Ir niekas man neleidžia pasijūsti vat kieta. Aš jiem visi esu trečiokaičiai. Mano mergautė nepavardė, kurie užaugo, būdavo keista, būdavo kaip nesąmonės daro, nu, tipo, ne už pinigus, bet turi baltą biletą, nes gali elgtis taip, kaip nori. Mm-hmm. Ir po to atsitiko tokia netikėta situacija, mane pradėjo rodyti televizorius, ir tada jie metus tylėjo, niekas nesakė, jie metus galvojo, ką jie praleido. Ką su šituo reikia daryti dabar? Ką jie, nu, vat nepastebėjo, ką kiti pamatė jie. Per tuos metus nesuprato, kaip elgtis, ir po metų prasidėjo, jie visi mano kaimynai, jie visi mano klasiokai, jie dabar, tfai, tai gyva, aš su jo pus daug giminių atsirado man iš kažkur ir visa kita. Ir taiga jie suprato, kad, nu, neįkandomės jos, bet lainai būna vat šalia ir tuo galima kažkaip džiaugtis. Ir nerušyje, ne? Taip, taip. Gerai, padarykim trumputę pertrauką ir tada grįšime, kalbėsime toliau su Violeta Mičiulienė. Niekur neikit. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą, kalbamės su Violeta Mičiulienė, čia aš Andrius Užkalnis ir mes, nežinau, tokia netipiška laida išėjo, todėl kad aš tikriausiai, aš manau, kad jūsų dažniausiai klausinėja apie kaip būna tuose renginiuose ir kokie būna juokingiausi ir keišiausi dalykai, o aš neklausiu apie šitą. Nes ten juokingai nebūna. Bet daugiau mes pradėjom nuo pagrabo, mes jau pradėjom jau geriau už tai nieko. Už tą renginį nieko. Už tą renginį nieko nebebus. Niekada nesuabejojot tuo keliu, kuriuo einate. Pasirinkimu savo. Jo. O iš tikrųjų, aš manau, kad tai kelias mane pasirinko. Mhm. Ne aš. Nes tai buvo, jeigu aš parodyčiau 8 klasė, man atrodo, aš dar kažkur išsaugojus esu tą sasvinuką, būdavo tokie proforientavimai. Tu dabar tai yra dzin, 12 klasė, nu ir kur stosi? Į Kauną, į Vilnių, nu va taip. O pas mane 8 klasėje buvo užrašta. Ir reiškia, kaip mano profesija dvitaškis ir su klaida artistė. Artistė. Aš nieko daugiau ir nemokėjau. Mano, nu, tėtė vieną kartą kažkaip tik, kai aš buvau gal pirmo kurso studentė kažkaip atvažiavau ir buvo toks kažkoks pašnekėsys su tėčiu ir taip pat liūdnai iš jo išplaukė. Nu va, visų kaimynų dukteris, va, ir mokytojai, batų pardavėja ir va, ir darželio auklė. O kas tu? Ką tu darai? Tugi virpini orą. Ir kas iš to? Oro virpintoje. Ir iš tikrųjų dabar paskutiniu metu aš kažkaip tai pradėjau mąstyti ir galvoti vis dėlto, koks mano vat, tikrasis pašaukimas, nei aš ten aktorė, nei režisierė, nei visa kita, ką aš darau. Aišku, juokinu tipo žmonės, nu, darau gerą. Aš iš tikrųjų nuotaikos darytoje. Mhm. Nu, aš matau, kad niekas neprašo ir būna taip, kad, nu, viskas ramiai, nelys čia, ne tavo pieva. Aš esu pakviesta svečias į balių. Ir sakė, nieko nereikia daryti, atsipalaiduok, tu nedirbsi. Aš sėdžiu ir būna, kai matau situaciją tokia ir taip, hop, savyje kilu, nu, tipo, dirbti. Ir savo sakau, viskas, sėdi, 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 sėdi.
Ir žmonės po kokios valandos atsisukė į mane, tylėdami, su priekaštu tyli ir žiūri. Po kokios pusantros valandos su keiksmažodžiu vienas vyras man pasakė, tu palai nesupratau, tu pipti, tai va taip sėdėsi ir tylėsi. Nu, tipo, dirbi. Ir tada pagalvoji, nu, jeigu Baliuje, nu, dalyvauja gaisrininkas, tu nepaprašai, ei, papurkščia bičkiuką mum kokį kybirą, nu, parodyk, kaip tu tą dirbi. O iš tavęs to reikalauji. Bet, aš žinau, kad aš dirbu, būna taip komikai visada kažkaip sakoma, darbėje, ho-ho, pareina namie, nu, tokie visi, tokie liūdni, pikti, tokie, jau komikas koks bjaurus. O aš esu kažkaip visur ir aš nejaučiu diskomforto, kai parduotuviai, gatvei prie manęs prieina. Mane labai erzina, kai prieina žmonės, žiūri į akis, aš iš alkūnės trinktelėjimo matau, kad mane atpažino, užeina už nugaros. Ir šnipždėtis pradeda. Ne, laido garsias replikas. Vyras su žmona, su mažu vaikeliu ir ten visai... Toks, nu, ir aš net nežinau, net kaip elgtis, aš tokia kaip pagauta, tokia įska, nu, vat, tai tu prieik, pasakyk, man tu nepatinki, vat, tu to lojimo mūsų iš užkampo, vat, tas kiemšikį šuniukas, he, ir nubėga pasie, he, tugi ateik, tu, pasakyk, tu man nepatinki, arba patinki, nu ką, vat, tokių dalykų, labai, labai trūksta to atvirumo. Šiaip tai vat ir ten, kur aš rašau viską, Facebook'e tai yra žmonės, kurie, nu, ten yra labai daug tokio. Tavis arba tau padlaižavo, ko aš pati, ašgi nedurna, aš suprantu. Oi, jūs mūsų saulytė, ką mes be jūsų darėm? Kiekvieną dieną pradedu jūsų violetą persiskaityti. Jeigu jūsų nėra, tai dieve man dieną neprasidė. Saulutė nepateka. Oi, taip, tai ir aš galvoju, nu, ta prasme, aš nesu tokia durna, aš taip suvokiu. Jis lygiai taip pat, jinai kalba apie tai, jeigu Kerbedžio dainos tą dieną neišgirsta, tai jinai miršta. Jeigu Užkalnio neperskaito, kad jis su kažkuo susipyko, tai irgi... Ne, vat, bet lygiai taip pat ir yra, man patinka kritika. Aš esu iš tų žmonių, kurie iš pat pradžių, kaip ežys, pasišiaušino kritikos, bet po to, aš nežinau, tie horoskopiniai dalykai, aš esu skorpionas, ir tas susinaikinimas savęs pavojuje, juk jeigu apipilį ratą skorpioną, jisai laksto mato neišeis, jis save nužudo. O bumcu po to, tai fakt, viskas, aš pats, nelieskit. Tai lygiai taip pat aš savienalizė. Labai yra skaudu kartais. Save analizuoju, greužiu, varau, va taip. O po to man tik tai vilties grūdelį metą vėl aš atsigaunu. Bet tai, kad aš kažką negerai padariau, tai neduok dėvi būti tokiu žmogu. Nors aš visais tais burtais, horoskopais, visais pričindalais aš netikiu. Atvirkščiai būna taip, atsiverčiu ten kažkokį žurnalą, tokiai mūsų moteriškai žiūriu horoskopai ir galvoju, o jeigu aš šiandien būčiau avinas ir perskaitau va taip toliau, nu ir tą dieną avelė pildos, nesipildo, netikiu. Aš nieko netikiu, ko negaliu pačiupinėti. Net labai galingai taip išėjo mūsų išsiaiškinimas. Todėl, kad man, aš taip dabar galvoju, jeigu aš būčiau toks linksmintas arba nuotaikos kūrėjas, nes jūs labai gerai pasakėt nuotaikos kūrėjai, to, kad aš apie save dažnai panašiai pagalvojau, bet jūs man padėjot susiformuluoti. Tai nuotaikos darytojas, tai gal kažkokios tai kitokios nuotaikos. Taip, gal, bet nuotaika vis tiek. Bet vis tiek nuotaika. O niekada nebūna gaila, kad tie žmonės nesijaučia, kad dėl jų kažką tai padarei, kad tie žmonės jaučiasi... Būna pikta. Nes, nu... Nes mes juk ne taksi vairuotojai, ta prasme, iš tikrųjų. Ir nėra taip, kad... Bet po to aš kalbuosi ilgai su save, aišku, save kaip... Į save einu kaip į motiną, į vaiką, nuraminu, savo visai vidiniai išaiškinu. Bet būna labai, nu, vat... Būna labai liūdna, kai tu darai darbą ir man nesvarbu 3-4 žmonės. 100-200-5 tūkstančiai. Aš nemoku dirbti... pusė kojos.
aš nežinau, ar tai auklėjimas, ar tai amžius, ar tai patirtis. Aš jeigu dirbu, nesvarbu, aš truputį negaliu. Aš turiu dirbti 110. Ir viską. Ir kaip po to tu matai, tu kaip su donkratu keli tą žmogų. Bet tu mirusio nebepakelis. Tai yra beviltiškai. Jis nenori to, ką tu duodi. Ir tada va, važiuoji namo ir labai būna negera, todėl kad... Jauties, kad nepakėliai? Niekad nepakėliau, kad ne ten papuoliai. Ne tu turėjai būti pas tuo žmonės. Tai ten būna tokia situacija, kai vienas žmogus negalėjo, pavedė ir staigiai mane pakeitė kitų ir ten buvo toks renginys, kuris toks buvo apgaulingas, vilnietiškas, juodojo jumorui. Pakvečia mane, kur aš mėgstu juodą, aš žiauriai mėgstu juodą jumorą, bet į eterį leisti jau negaliu. Pirma, tai kad aš esu moteris, antras jau yra amžiuje ir man, nu, nedzin, nu, vat kažkaip tai. Yeah. Ne, aš klausyti, pasakyti artimųjų rate galiu, bet į eterį transliuoti man tai yra sudėtinga. Ir čia, kai aš atvažiuoju pakeisti žmogų, kuris nedalyvavo, ir sako, o tarp kitko, tie žmonės, kur pakeisti, pakeitime yra juodo jumoro vakaras. Jūs ką nors galit? O dieve, o ne. Bet tokio žaidimo taisyklės ir aš išeinu rimti žmonės. Jie, aišku, gal norėjo prieš mane matyti tą jauną vyruką, kuris ten, jop tararai, o pas mano pana, o ten tie visi, o šitas tu, o šitas nes tu. Ir aš žiūriu į tuos rimtus žmonės, jie neturėjo pasirinkimo, juos pakvietė ir aš sakau, dabar taip, jūs buvot pakviesti į juodą jumoro vakarą ir netikėtai atėjo visai ne juodą jumoro atstovė, bet aš pabandysiu pajokauti. Ir pasakau, čia iš Jankevičius kažkada man pasakė tą pokštą ir sakau, taigi vat, netikėtai... Vienakiai Marytei nebeįdomu, kas inkilėlį jie gyvena. 200 žmonių tylė. Ir sakau, tai va, pabandžiau, daugiau juodo jumoro nebebus. Ir aš išėjusi į užkalius, taip klykiau savo vieną nuo tos situacijos. Man labai yra juokinga iš netikėtos situacijos, kur aš atsiduriu. O jie suprato bairę? Aš nežinau, jeigu ir suprato. Gal nebuvo ligi šiol jokio... galvoja. Man tai buvo labai juokinga nuo to, ką aš pasakiau, ir man juokingiausiai buvo, kaip jie sureagavo. Jie visi tylėjo rimtai žiūrėjo į mane. Man tai, aš juokiausi viena. Nuostabu. Man buvo nuostabu, aš išėjau, man ašaros bėga. Ta moteriškė, kuri mane užsakė, o kodėl, sako, jūs juokitės, nes išleidau atlikėją. Sakau, čia buvo vienas iš tų įvykių gyvenime, kurį prisiminti iki mirties. Man tai buvo labai smagu. Man smagu, kaip pavyzdžiui, aš visada režisuoju įvykiai, vat pavyzdžiui, aš pradėjau, aš einu ir staiga prieš mane eina žmogus ir jis vat kniupteli ir per kelias sekundės aš pradedu juoktis. Kodėl? Aš jau režisuoju įvykį. Situacijų komedija, man visur. Aš matau, kaip tas žmogus užkliūna, jis griūna, priešais eina moteriškė, jisai kala į tos moteriškės petį, jinai griūna, iš jos iškrenta kiaušiniai, obuliai, dešros, visa kita. Jos vyras pamatęs, kad už paskutinius pinigus išmestai produktai visi sudūšia, tam seniokui kala į tai, o tas pasirodo karatistas, pakeli. Ir aš juokiuosi, nes aš matau. Lygiai taip pat aš turiu didelę bėdą. Mano kūnas, o tiksliau veidas, nepriklausomai nuo manęs, aš nežinau nei kada tai prasidėjo, transformuojasi į juokingą, įdomų veidą, kurį sutinku arčiau kaip metrą nuo manęs. Įsivaizduokit, tai yra gatvė, ypač, sakysim, Palanga, Basanavičius, tai buvo prieš 5-6 metus, aš einu ir jūgi daug, aš ten jau nebeisiu nieko, nes net buvo baisu, mano draugė pasakė, aš stebiuosi, kaip tu negavai dar nuo nieko į galvą, einu, eina normalus žmogus, tai yra viskas gerai, bet jeigu eina kokio nors, nu dievas davė, nu genai, nu seneliai, eina kažkoks toks, per kelias sekundės jis priartėja metras, pusę metro, faktiškai mes matom viens kito, ir pas mane, ir aš to nenoriu, tai kai gaunus lygiai. Mano veidės momentalį, aš nežinau, kodėl taip daro. Bet ir kažkodėl taip daro. Ir va taip, todėl, kad įdomus veidės toks. Iškart aš kuriu personažą, man vis atidėjo.
Ir va taip savaime, eisen ar ką. Momentaliai aš va taip susijungiant, tipo, jis jau nueina kažkoks toks normalus, aš ten toliau nutolstu. Kodėl taip darau, aš nežinau. Daug kas, kai vyksta, aš nežinau. Nes tai reiškia tikriausiai būti humoristu. Violeta Mičiulienė, ačiū, kad atėjot. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.